Nu, liuksiu taip gražiai susėdė, jau ką panelais mokytojus abi dvi lentelės. Nu, Tai tai kap. va, įvertinom tavo darbą, pažiūrėjom, ar gražiai padaryta, Nu, tai jau nepadaryta kap. klaidų, arba kraštai gražūs, ir be klaidų nieko, gražiai suaustas, išties tokia stipri medžiaga gera. Nu, jau sustoravinaus atrodo jau labai. Primašta gerai. Primašta gerai, aha. Na, dar tiesą apsiūsim, kad nebreks ir tada senai aprūbėsim ir tada susiūsim tų dievų, padarysim jau cielų. Na, tai dar tiesą reikia savo apsiūs, kad neišart toliau ir duokit adatų ir dar jūs apsiūsim. Tai dar jau šito jų prieš išimant reikia pirmiausia apsiūs. Nu, tai nu, aš tada atnešiu adatų ir jau tada dabosim toliau. Ir toliau tada iškerpsim ir senai susirišim mazgeliais, gal kas norės. Dėl smazgys ir ant kitokios asnavus išaust. Aus močiutė jos tala, o aš jau nadrobėlas, kalbės man į bernužėlis, įsėtimą šalalą. Nu tai va, atnešu šiumi dar adatų, va paduodu, susiūlu juodu. Nu ir jau dar parodykit, man tai labai interesna, kapcija jau. Nu ir dar aprūbėsim visą, kad neiširtų jį. Čia tokis ilgas siūlas. Gerai. Nu ir toliau siūnam. Taip nebūtinai tankiai temperatai. Tai čia jau reikia tam, kad mes kaip iškirsim, kad nepairtų, neišsipašyt medžiagą. Nuolioka, pas jūs gražiai išeina, teva. Čia samės paprastai, jau ir saktai, tokiais dideliais dingsniais. O gal čia toliau, daugai tojim gali apsiuk toliau. Nu, galiu ir aš pamėgyti. Duok man. Nu, žiūrėj, duok tavo. Duok ir aš pamėgysiu. Čia tavo adata. Nu, gražus ir šitas raštelis. Tokiais nedėlais, nedideliais rutulukais. C4-nicinis. Tokis smulkus gražus. Man tai gražu, va, kaip tokis raštelis būna drabna. Kaip tai kita visai. Kaip kas pyksta. Man tai kabiškai didesniais ir aiškesniais. Kai mes sakom dzūkiškai vyraznesniais, tai man gražau. Nu, bet senai ir mažukais tai gražai išeina. Čia tai neplatus dievūnai vis. Nu, čia tai neplatus, tokis posiauris, bet... Man tu šilai irgi atrodo, kad jis biškis. Tai čia kur pritaikysi, kur ant... Pritaikysi ant kūkio, kur išklaus. Darysi. Nu, jau pirštų pabadėjau. Dar per šitas visokių išaus mindaugas. Nu, atsapis. Ir visokių kokių, raštų, ir visokių... Kokių spintukės, ir visokių platumų, matai, pirštant pataikiau. Nu, čia gali. Aš tai dar taip irgi mislinau, kad jis tokis siaurokas, tai sakau, va, gali. Kokiam vaikų mažutukam an laškos bus, gali raudėjas užgims. Sakau, vaikų reikia. Nu, tai gal bus padaris kas. Dievo, nu yra, tikrai kūdėra. Aš čia dar yra jaunų žmonių, taip dar prigimdžius. Ir dar su tavo kokius visai dievūnų dar keliu. Nu, čia dar kokia siena likus. Dar sienų, dar visas dievūnų dar. Nu ir pabaiga viso siuvimo. Aš manau, kad bus gerai, nebriks. Nu, turi būti gerai, kogi dar. Aš darom, kad būt gerai. Užneram dar, kad dar kartu paskaitę. Viskas apsisius bus, nes manęs matys. Ir viskas. Ir nutraukiam pabaigą. Viskas. Nu va. Tai ačiū, tai dar jau apsiuvom. Tai dar jau sekas ir iškirpti. Iškirpti. Ir tada mes mazgysim, kad neišvertum į skietą. Jo, va dar reikės daus. Aha, tai aš einu, paimsiu žirklas. Nu tai va, tai jau dar su žirklaim. Nu, ale kap tai ir įdomu, ir baisu kirpti atrodo, tai dar jau mėgyti. Nieko, tik tai va, kad neįsinėt štai siūlė, neišlaikysim muštavus, kad neįsinėt. Oho. Neįsinėt.
Šitaip ilgai lauktas momentas. Labai. Žmazgysi, tai tada išimsim dievoną iš ry. Išviniausim, bet reikia pirmą. Matyk, kad neišlyst. Aha, tai dar reikia ir užmazgyti. Nu ir kuo, tai dar jau mėginam ir surišvę tokiais mažais kuskeliais. Tokiais mažais. Galime. Taip, taip, ne, mažais, ne, nu, o tokių gana. Tai ciba paprastu mazgu ir viskas. Su mazgu. Jums. Tai aš gal dar galiu mazgys, ar ne? Jo, tai jūs tada galit mazgys, aš laikau. O jie turdu neširdis kalatojas. Ko? Nu, kad siūlai nepabėgti. Nevalsimės jiems pabėgti, skauriai nuk mūsų bėgti. Ai, ai, o šaus jiems kokias duras galvonai. Kūna dar va to. Dar va šitų va tu mazgelį imk. Ima jau mažokiais mazgelis. Nieko gerau bus. Pukelis sūrus. Nu tai jau dar kapu žmazgim, tai jau sekas muštuvai palais ir... O, turis. Ir niekur nepabėgs siūlai ir viskas. Tai dar... Nu, tai dar jau mėgysim, tada išimts šitų visų divonų išmatus. Bet dugulė, tai per čia galim. Per savo šitų va naimkit. Aha. Šitų naimkit ir aš tada visai susiliksiu. Aha. Šitų išimim. Nu, imam va šitą raktą ir jis atsirakėm. Viniojam iš aukštą audinį. Aha, tai jau dar medžiagų taip ir... Eiliuosi ten savį. Bet jau turbėjau. O tai dar čia kita pusė va visai kitokia. Na, kita irgi gražia pusė. Ale tai kaip tokio va rašto, tai sekas klojėt ir vienu ir kitu pusė. Tai gali, aišku. Kokius vienus įmės vieną pusę norėsiu pasikėsti. Nu. Nu, jau viena pala. Viską išimsit. Visą. Ai, čia su viena pala. Nu va, ir tada, va, ir tada šitos palos aš ištraukiu, nu va, ir viskas. Ir viskas. Pasirma, ir pradėvome. Ir išimam, ir tada galima jau susiūti. Na, kokius dar čiūdnas kietas atrodo, kaip lieninis. Na, kietas tankus, tai tokia ir medžiaga tankiai. Nu, stiprus, geras, gražai nešausias, nebus kokius suglebis. Nu, ir bus stiprus, gražai. Ir ilgais, nešausias ir nesuplėš. Gražai galaisis. Nešau kiekvienų zienbės ir jau nesuplėšysia. Jis taip ir paliks ir visiems, nu tai va. Savimu gražu ne dėl skieto, kad skietas labai suimtas. Na, tas skietas geras. Tai jis pasidarė siauresnis biškį, bet vai kaip jis suėmė. Tankesnis va biškį. Aišku. Aha, nu tai kūdara einam kirps ir jau tada. Nu tai va, paimk man daugai. Aha, tai duokit aš va paimsiu. Aš išlipsiu iš šiandien jau. Tai va, atsinešu dar divonų, tai dar jau pirmiausia reikės jį ir susiūs papūrysit. Alėmis nugali iš pradžių, tai man reikia... Atkirpti savo. Tuo iš pat pradžių mes kaip užausdinėjom, kad mums nesmaišyt. Tai aš tada atkerpu ir tada jau seksis siūti toliau. Aha, atį palaikykit. O, tai dar mums jau šitos nereikia. Kūsia su storais siūlais užsiaudėm. Tai kuo mes dar darom, dar jūs papūrykit, kad čia kas daryti reikia. Kur taip, kur... Peršiu tada džepalus, tai reikia... Aha, va šit. Nu va, jau. Tai dar šit reikia irgi perkirpti. Galvės, kur tai reikės, ale, ar tu dar teis, ar tu dar... Tai dar perkirpu. Nu, tai kirpu dar. Taip, dabar čia, kuri sa gera, kuri bloga pusė. Atsistos gal reikia. Atsistos. Čia tai bloga pusė. Gera va šitoj. O tai kaip dar jūs parodžiu, o tai kokiu jau buvo tik kokia umesniai
tik kokius dygsnis ar kas, nu kapi vis tiek medžiaga, tai va tokia kieta išeina. Nieko nedaugulė. Čia bus kai rumbė ir viskas, kita nesusiusim, atsitaikom, kad suveikti ratelį su ratelį, su raštą su raštu, kad suveikti. Tai va, tai žinokit, dartis liko dar vienas labai važnas darbas, jei norim divonas turės, nu tai reikia mumi tas palas, kad ras išsiėmėm, išsikirpom iš stovų, reikia ir susiūti. Nu tai va, mus ant tose suonu pamokino, kap kų daryti. Tai dar teta, kap čia mes va pasakykit, kap mes jie tą sudėjom palas. Nu tai va, blogos pašės, kad būtų siūlė iš blogos pašės, langiavus gerai. Ir tada va vienu palalai išlaizant čiut, kai aukščiau. Ir kitu, kad būtų gražasniai toj rumbė. Nu ir tai va, pirmų kartą susiūnam, sudėjai šitas avizijų palas ant blogos pašės. Ir susiūnam, o paskui jau antrupis jį, bet reikia taikyti, kad būtų raštas atsisikti, kad būtų, na jau, abizipalos gražai suveitų ir susiūs vieną abizipalos. O jau tada antrų jau kitų siūlį, kaip susiūsim, nu tai tada irgi jau tiek užlanksiu, tada greičiau jau kitą siūlį iš tos pusės. Nu, tai dar visą siuvimą, žinokit, bus ilgas, bet pirmiausia, tai nepamirškit, kad divonų mes turim sudėti step, kad tos palos gera pusė in vidų, išorien matos bloga pusė, kad rumbė būt ant blogo šono ir sutaikom raštų su raštu, tada darykit tepką pirmę savą, jau tokis patarimas, tokiu madatėlaim suvarstot gražiai, susegat, kad nepabėgtas divonas. Žiūrėkit, kad būtų raštas su raštu, nu ir nepamirškit, kad būtų viena pala biški daugiau išėjus, kad nebūtų lygiai, ir susiūnam teva tankiai tokiais tankiais dygsneliais, tuo vadinamu mašininį siūlį. Kaip nėra mašinos, tai šitaip rankom siūnam, bet mes siūnam su mašinom. Nu, mes mašinos neturim, bracė, tai reikės visas divonas nuvaryti rankom. Nu ir va šitie pas aupa mažatuku ir susiūnat, ką pereisit visų divonų nuo galo galan su šitokiu siūlį, tada antrų rozų ir tada jau reikės užlankt va šitie ir vėl persiūt. Tai va, tai čia mes jau sakykim pabaigim tuo va mašininį siūlį, tai čia mes tik baigim pirmų etapų. Dar kitas bus, tai mes va šis iš krašto turim paimti ir tų siūlai dar rozų užsiūti. Tai va, tai dar, kad mums teta reikia langti ant tų pusį. Kur buvo išlaista, kur trumpesnė. Tai kad šito ilgesnė, užsidengti. Aha, kad ilgesnė pusė būtent viršaus, o trumpesnė užsidengti. Ir va tada paimam užlankiam. Nu tai va, tai dar šito jau kap užsisiuvim ar užsisiūsim. Nu tai dar liko vienas tokis nedickas darbas, kad jau būt divonas gatavas. Reikia užsisiūti mumi šonai. Galai užsisiūti. Tai dar kai jūs mumi paporykit, kap jau čia su tais galais reikia. Na ir tada reikia, tik va, kad nukarpyti. Nu ir sakat, užsilanks gražiai rumbėnų, kad tai samažu, tai va, kad ir divonų trupus jūs įsilanksai nieko tokio. Bet reikia, kad jim blogų pusį, kad jau būtų iš to rumbėjim blogos pusės. Kad jau ir to išėlė ir šito rumbėj. Tai tėva užlankė vienų kartų ir antrų kartų. Nu ir tą susiūnam. Ir tada gaunasi jau gražiai rumbėj, o jau tik tą jenai, kad jenai blogos pusės būtų šito išėlėje, kad ne ant geros pusės ir blogų pusės. Užlankėm, nu ir susiūnam ir viskas. Na, aišku, nu tai va. Tai tada šitų mes užlankėm va vienų ros, antrų ros užlankėm. Gali biški ir divonos įlankstai, tai nieko tokio. Mašininį siūlį užsiūnam, nuo galo galan gražiai užlankė. Kad kiek divono, tai nieko. O ceku šitie siūleliai išlindė, nu tai striokoti jau mažiausia. Paimsit su kokiom žirklutėm ar su peiluku aštriu, nukirpsit ir bus rumbė jums grėbna, tik nesumilykit, kad užlankit ant blogo šono divono. Tai dar šitas kraštų užlankimas ir vadinas aprūbinimu. Aprūbinimas, nu, jau susivimas divono aprūbinimas. Susijūtis tos jau galai užsijūtis, kad nebūtų
Kad nebriks. Kad nedirbs tėvonus, kad būtų jau gražus. Gražiai jau. Nu tai va, tai užsisiūsim galus, apsisiūsim ir jau bus gatavas divonas tada. Jau tada galėsim dabots ir klojėts. Ir klojėts, nešos. Tas bus stiprus, nesunešojamas, nes siūlai, siūlai gražus ir stiprus, tai juos nešokit kiekvienų dienerių nesunešosit. Jei dar liksius ir vaikam ir anūkam. Nu, dabosim, tai dar prieš tai reikia, kad jie vaikai su anūkais būtų. Nu, tai va, tai jau bus beveik ir gatavas divonas. O tai atkirpsit, bus abu labai dėlai siūlė, tai cena jau platu, taip atkirpsit jau, tai bus jau negražu labai ilga. Dėlai rumbėjau, darysit, atsikirpsit, kiek su jiem reikia. Jo, tai jau čia šitų sustvarkysit. Sustvarkysit, va. Tai va, tai dėkui visiems už kantrybį, kad žiūrėjot šito mūsų serialo. Auskiai, dirbkit, visus žmonės mokykit, kad ir daugiau kas išmokt. Nu, tai jau storavinomės. Kad mindavo pėdomait. Nu, tai ir man malonu, kad kažkas tai dar, kažkas mūsų darbus pratėse ir įraudzė. Nes jau, jau mes galvojom, kad jau niekas daugiau ne. Neusko atsiradot, kad va dar daugiau, kurie domėtės ir auskit ir mokyt ir mokykit ir kitus žmonės, kad dar kad nepamirštų šitų dievonų audzimo. Nu, o mums tai dar labai svarbu, kad yra kas mus dar pamokyt, kad dar apsijima. Tai nelabai ragim, nelabai jau girdzim, tai jau. Nu, ale visiek, va dar visą parodot, visą paaiškinat. Tai ku, vaikeliai, mūsų jau dievonas naustas, susiūtas ir aprūbytas. Nu, dar jau tik reikia sužiūrėti, kap kas kur nastajašiai atrodo ir kap kas kur vadzinas. Tai dar mes jai va šis padabotumėm iš blogos divono pusės, jau mūsų toj visą siūlį susiūta. Nu ir kap pomėtinat, kap mes ir sakėm, iš pradžių kap susiūnam, tai dvi palas sudedam vienu prie kitos, nu, sutaikom raštų su raštu, nu ir vienu palu biškį mes iškeliam aukščiau, ir tada gražiai mašininį siūlį nuo galo galan susiūnam. Jau kap susiūnam, tada lankiam iš tų pusį, katroj buvo aukštesnė, jau daugiau ištysta. Tai mes lankiam intų trumpesnį, kad joj būtų viršun ilgesnė pusė. Nu ir va tada mes jų tep gražiai prikabinam prie gdivonų. Nu tai va šis ir ragės. Viena va siūlai prasiūta su mašininį siūlai, jau palos susiūtos. Nu, o kita siūlai va šitą va jau matos, te pragėts jau prikabyta, kad ta rumbė gražiai prigult, nes maišyt mumi kapklojėsim. Nu, o dar va šit jau sekas padabots iš geros pusės va. Tai ir va ragėts, kad jau rašta sutaikyta su raštu, gražiai užsiūta, siūlai graži, stamanci. Nu, tai čia jau žinokit, yra padirbėta ne tiek audėjo, kiek siuvėjos kantrybė, kad jau visą gražiai sustaikyt, visą. Nu, ir dar vienas darbas liko, jei jau mes norim turės gražų divonų ryklo jėcin lovos, nu, tai mes dziukai sakom, liko aprūbys kraštai. Tai va ir tas mūsų aprūbinimas. O kuo mes tie aprūbinam? Nugi divono kraštus. Juos irgi užlankiam gražiai ir mašininį siūlį apsiūnam, kad nebriks visą, kad būtų išsilankį gražiai. Va tepka piršits. Nu, žinot, austai, man atrodo, nu, atsisėdi ir varai. Vienas smagumas, ale kap reikia susiūti. Tai dievulį, tėvulį, ko tik nebuvo ir rada tos linko, ir siūlas trūko, ir pirštai subadzyti. Nu, ale ją jau pradėjom, tai reikia ir dabaigs, visiek dar biškiai kantrybės. Ir pasdarėm, ir turėsim divonų, nu ir galėsim jau jį mes klojėts, tai kur mums reikės. Tai ku moteros, jau galėts vargomis ir privargom, jau kas tai gavos, va mūsų darbas jau guli ant stalos, visas ištaisytas, išklostytas, susiūtas, aprūbytas. Nu tai dariau, mes nu reikia ir padabots. Tai mes atėp net ir sulankstėm va umisniai ant trej dalių divonų, kad jau mūsų siūlai būt graži. Visa tai va per vidurį susiūta, jau raštas kiek tai ir atsiko. Kraštai irgi va aprūbyta visa. Nu tai dariau, kaip jūs invertysit šitų darbą, ar mums čia pasisekė ir nelabai, kaip mislinat. Tai jau labai gražai padaryti, labai sustaiko
tas ratulukai, tas raštas sutaikytas gražai ir gražai susiūta, nu, gražai išausta ir tas jokių klaidų nėra niekur, visur taip atrodo, kad ištisai siūlės susiūtos, vėl atrodo, kaip iš vieno, kaip viena pala, labai gražai susiūta ir jinai yra aprūpinta. Na ir įvertinam labai gerai, labai gerai, labai gražai, tokias audinys, tokias standus, gražai, jokių klaidų nėra niekur, viskas labai gerai, gražai padaryta. Na tai, tai Mindaugas, ačiū visiems, kas anai jau dėjote šitus darbus. Iš mūsų pusės tai labai gražai padaryta, gal dar ir mes čia nemokėjom padarys gražai, kaip jūs dabar. Padarot. Mindaugai, šaunuolis, kad tu ėmėsi šitokios sunkaus ir atsakingo darbo. Juk čia buvo sudėtinga. Ir surinkt mūsų senas, prisiminančias, va labai malonu, kad mes jau prisiminėm, kiek buvom ir primiršį, jau gana senai darėm šitokius darbus, bet dar prisiminėm. Dar prisiminėm, dar galai jums paaiškyt, parodyt. Na ir džiaugiamės, kad kažkiek viskas. Kad turim dar tokį Mindaugų. Kad dar nežinau, nei kam čia padėkavo Dzūkijos žanelai, kad išaugino tokį mielų vaikinų, klausykė Mindaugų, kad jis ėmėsi visgi vyriškos lyties žmogus ir ėmėsi šitokio klausykė darbo, šitokio, kiek mes jau suprantam ir žinom, tai yra sudėtingas ir atsakingas. Ojei. Mes tos dievonus jau parduot, neparduodam, kažkaip tai gaila parduos, bet niekas ir neįvertino mūsų dievonų, niekas nereikalavo. O dabar Mindaugas atsirado ir pakėlė mūsų tuos ir visus darbus, kur mes jaunystėm audim, darėm ir labai su nuotaiku geru. Labai mylai mauzimų, tai iš tiesai ateina žiemą, taigi stovinė. Dėta ir per žiem. Na ir užsiėmimas ir buvo. Užsiėmimas buvo, tik tai viena, jau kur raštų kokį randa šviežų, tada jau einam geram jau kitokių raštų, kitokių siūlų. Ir buvo kur nuspirks ir siūlų, ir linienius audėm, tai vis tiek linienius, tai dar mūsų mamos sėjo linus ir lininės paklotės audėm, ir dievonus jau dar ir lininės audėm, ir vilnonius. Auginom avis, o mamos gražai verpiai, nu ir apdažom ir visokių spalvų, visokiais raštais ir audėm. Nesitikėjom, kad mano kaimynas Mindaugas, ar atsimiausios kaimynas, ir kad jis šitaip mus anai, nu taip ir jis anai viskų. Pradžių padarė ir įvertino mūsų darbus. Nu tai, kad labai gydivonai jau gražus, kad jūs esi, neseka kitap niekap, tik tai invercijas. Tai aš gal dar jau irgi vadžiaugiuosi, kad viskas išėjo, kad ir gerai, tai gal sakau, jau seksis ir toliau vausiau, nebus sarmatos. Žinau, nu, tai jau dabar pramokai, tai jau toliau dar geriau. Gerų visokių sąmonių. Įvairiausių raštų jau, jau mes pasenom, ir dar jis gerai, kad atsirinksi, kokias norėsi raštais. Nu, tai nieko, aš jau tai dar. Vienas raštas gali atsibūs, tai pasirinksi kitų, mes jau matom ir žinom, kad tu supranti, kaip reikia iš rašto pasdaryti planelį, tai kaip jau supranti pasdaryti planelį, na tai tada bus ir aišku, jau tada ir ausi. Jau išrinksi raštų, pirmiausia, nytysą išrinksi raštų. O paskui jau užausi ir jau ką pamatysi, kad jau gerai viskas suverta, tai jau būsi laimingas ir jau tada skubėsi, kad kuo daugiau ir kuo greičiau išaudus. Nes tie būdavus darinę, jau ką pradedam ir užaudžiam ir pažiūrim, kad jau viskas gerai, tai jau tada laimingos ir jau tada atsikaudžiam, skubam ir tikimės, kad ir pas tave taip seksis Mindaugai ir toliau šitų visas tradicijas puoselyt. Jei net su sūnelė, tai čia būtų viskas pamiršta, mes jau esanus senstam dieną iš dienos ir čia būtų čia ir dengia viskas. Ir viskas būtų ir dengia, viskas būtų užmirštyje ir palikta. Nu, man tai dar vis tiek labai smagu, kad yra
kas parodo, kas paaiškina, tai dar mes linu nerozų per žiemą atvažiuosiu ir pas vienu, ir pas kitu, su kokiais divonais, ir su pleneliais, su viskuom. Ir tada dabosim, tai gal dar sakau, nugi reikia ištaisyti, kuo čia jis paklotas kaplant ant stalo, ir padabosim, kaip čia jis atrodo visas. Ale, kad man tai smagiausia, kad pišausi, tada išsiimi iš stovų, tu jį išglostai ir iš... Pasdžiaugi, nu, neaugiai palaidzi gyvenimą, man jau tada toliau. Jis tokis vastamantus visą. Čekį labai, Mindaugai, čekį labai skietą, užtat ir sustamantus ir gerai primuštas muštovais. O tai žvyriškos įvos. Gerai primuštas. Atrodo, kad savo vieną palą. Atrodo, nei to siūlės nepras. Nu, va, kaip teisingai išaustę. Damkelai atsitiko. Nu, ir net nesuprasi, kur yra ir rumbiai. Nu, kad čia buvo ir susiūt sunku, visi kaip ir siuvėjai reikėjo pristaikys, kur žiūrėti jau labai čia su rankom susiūtą. Ir siuvėjai reikėjo pristaikys. Gražai. Nu, viskas labai gražai, labai malonu. Kad dar ir mes senatvės pasdžiaugėm dar. Prisiminėm savo praeitį. Audėm su noru, su akvatus turėjom. Ir nebuvom, atrodo, nei pavargom, nei nieko. Būna dienų vis tiek ir gyvulius laikėm, reikėjo viskas pasdaryti, savo atsisėdam iki 12, kokie atsisėdėm ir audėm. Dar antosila prie lempų čia balinį audėm, dar nebuvo šviesos. Tai dar aš atėjau ir kažytausiu, tai dar po lempų. 65 cik elektra pas mūsų atsirado. Jau audėm ir po lempo. Bet taigi tamsus su žibalinė ausis. A, policijas, ką mokė. Dar akis. Kaip gerai suverta, tai tik šitį šaudžiklai atsiklaksto. Ir pakojas atsirankė ir viskas, nebūtinai te palaikėjo labai. Akis dar gerai. Akis buvo geras. Ir skietan gerai susivyrim, be jokio kainių nereikėjo. Nu tai va, tai jei, sakot, gerai invertinat ir palaiminat, nu tai mėgysim tada ir toliau jau aus, kad stovai nebūtų ščia. Būtinai, arstumėm daugiai. Kuo daugiau audžių, to daugiau noro. Sveikatos ir noro ir akvatos. Taigi va, kad bėda, kuo daugiau audžių, to daugiau noriu, tai va, nežinia, kada sustos reikės. Kuo daugiau audžių, to daugiau norėsi. Vienu audžių jau mislini, kapsa kitas darys. Kapsa jau kitas darys, kokių siūlų reikia, kokių raštų, kokių visko. Nu tai, kuo tai ačiū jumie abiem labai. Nu ir mislinu dar toliau susiksim. Labai būtų malonu, jei dar mes sugebėsim, Mindaugai, nes tai gali labai greitai pasikeisti viskas. Va šiandien šitie po rytoj nežinai, kaip gali būti. Nu tai, ką bus, te bus, ale da būsim, nes jau mes žinom geriausio, kad būtų. Ja, tikėkimės. Nu tai ku, dar va sekas jau, va da būt, kaip čia jis mumi atrodo, va visas. Labai gerai atrodo. Ir susiūtas va, raštas visas su cinka. Nu ir ta mėlyna prie to žalios visai cinka. Labai cinka, labai gražu. Tikiu gražus ratukai. Aiškas, kaip išrašytas divonas. Manome, kad patiks visiems.